Jie antroji vietoj savo čempionate šitie. Antroji vietoj, sakau, šitam BGU. Ne, ne, BGU, Baltarusiai antroji vietoj. Dinamo Minsk pirmoji vietoj, nu, grupa B, ketvirtų metų. O jie antroji. Tai kad... Gerai. Antroji vietoj. O kiek laikų pirmenybė, po kiek laikų?
28 kažkas. Žinau, Minskas 30 kažkas. Потрав рокер. Rokeriai kaip bėgti, smagiai pakeli galvą. Thank you.
Thank you.
Давай, не стал, не стал.
čia, visi ateina. Eidas lieka su Andriu. Greitai, laikas, tai žinot. Gali greičiau to perdavimą duoti, ar ne? Thank you.
Pauliau, pažiūrėk, kaip nenaina Nitai, pažiūrėk, kaip eina, kaip Thank you.
Io ho preso 6.